Sakoma, kad ateitis bus šviesi. Tai reikia ją tikėti. Bet matant kylantį termometro stulpelį susimastai, kas gali atsitikti mano šeimai, mūsų planetai, gyvūnams, mano draugams, man. Taip pat sakoma, kad žmonių galimybės yra beribės. Jau greitai galėsime be vargo skraidyti į kosmosą ir kolonizuoti kitas planetas. Bet ar tikrai taip ambicingai susitvarkome su visomis problemomis Žemėje? Jeigu man reikėtų apibūdinti tvarumą žiedinę ekonomiką, aš tai pavadinčiau vienu žodžiu – atsakomybė. Tai yra atsakomybė už save, savo artimuosius, ateities kartas ir mūsų supančią aplinką. Tai yra galvojimas apie dabartį ir ateitį, ką po savęs paliksime ateities kartoms. Dėl to šiandien pakalbėsime apie tvarumą ir žiedinę ekonomiką iš įmonių ir paprastų žmonių perspektyvos. Mokslininkai šiuo metu nesutarė dėl vieningos žiedinės ekonomikos sąvokos apibrėžimo. Kircher vykdyto tyrimo metu buvo išsiaiškinta, kad šiuo metu yra 114 skirtingų apibrėžimų. Atrodytų keista, juk yra tiek daug suinteresuotų šalių. Vieningos sąvokos stoka palieka erdvės įvairioms interpretacijoms ir informacijos iškraipimui. Kaip tam bebūtų, pateikiu tradicinę žiedinės ekonomikos modelį iš vienos organizacijos. Tai yra garsusis drugelio modelis iš Ellen MacArthur organizacijos. Jis parodo, kaip žiedinėje ekonomikoje produktų medžiagos ir komponentai išlaiko aukštą vertę per visą naudojimo ciklą. Šiame modelyje yra išskiriami du atskiri ciklai. Technologinėme cikle produktų komponentai ir medžiagos yra uždarose cikluose ir yra naudojami kaip galima ilgiau. Biologinėme cikle tikslas yra sugražinti maistinės medžiagas į biosferą, tuo pat metu atkuriant gamtinius išteklius. Technologinėme cikle produktai yra pagaminti iš nesuyrančių medžiagų, pavyzdžiui, metalų. Techninė priežiūra ir pakartotinis panaudojimas yra efektyviausi technologiniai ciklai. Čia galėčiau paminėti Vinted kaip pavyzdį. Tokiu būdu yra išlaikoma produktų vertė. Dar vienas tradicinis pavyzdys, kai yra perparduodamos panaudotos mašinos, kurių išvaizda vis dar nėra pasikeitusi. Kai produktas jau negali būti pakartotinai panaudotas, jo vertė vis dar gali būti išsaugoma jį restauruojant ar atnaujinant. Tai yra pakeičiant detales. Pateiksiu vieną pavyzdį su panaudota sudaužyta mašina arba su neveikiančiomis detalėmis. Pakeitus detales galima taip pat sėkmingai parduoti automobilius. Kai jau nebegalima atrestauruoti ar atnaujinti produktų, jie gali būti perdirbami. Kai produktai perdirbami, jų vertė yra prarandama, bet medžiagų vertė išlaikoma. Kita vertus, bioskaidžios medžiagos, pavyzdžiui, maistas ar mediena gali cirkuliuoti biologiniuose cikluose. Šios medžiagos yra atsinaujinančios, bet jų vertė gali būti išsaugota cikluose jas kaskaduojant. Biorafinavime katalizės metu galima sukurti aukštos vertės produktus ir degalus. Organinės medžiagos, kurios negali būti daugiau panaudotos, gali būti kompostuojamos arba anaerobiškai suskaidytos, kad būtų galima išskirti fosforą, azotą, kalį ir mikroelementus. Šiuo atveju organinės medžiagos gali būti maisto atliekos ir buitinės nuotekos. Kalbant apie įmonės žiediškumo 2021 metų duomenimis, 3,3% įmonių Lietuvoje yra žiedinės. Ką tai reiškia? Lietuvoje yra dar daug neišnaudoto potencialo. Klausimas būtų, kodėl dabartinės įmonės nepertvarko savo įmonės modelio ir neperina nuo linijinės iki žiedinės ekonomikos. Tam priežasties nereikia ilgai ieškoti. Kad perimti naują modelį, reikia investuoti nemažai pinigų, laiko, žmogiškųjų resursų. Laikomasi paprastos taisyklės. Jeigu prieš tai šis modelis tiko, kodėl jis neturėtų veikti ir ateityje? Taip pat žargoniškai tariant, kas mums iš to? Iš dalies galiu tai suprasti, nes įmonės nėra nepelno siekiančios organizacijos. Jos rūpinasi, kaip laiku pagaminti ir parduoti produktus. Kol nėra tam ribojančių įstatymų, tol viskas gerai. Be įstatymų dar vienas galingas įrankis yra pirkėjai. Tyrimo duomenimis Z kartai yra svarbu, ar produktas yra tvarus.
Paaiškės, kad įmonė kenkia aplinkai arba nesąžingai elgiasi su savo darbuotojais, pirkėjai gali nusigręžti nuo įmonės kuriamų produktų. Taigi, žiediškumas ir tvarumas be abejo yra svarbus rodikliai įmonėms. Kaipgi to pasiekti? Išvardinsiu keletą dalykų, kurių galima imtis gamybinėse įmonėse jau šiandien. Tai yra lean mokymai ir jo degimas įmonėse. Pastato energetinio lygio kėlimas, atsinaujinančios energijos naudojimas, produkto dizaino patobulinimai, ieškojimas alternatyvių, netaršių medžiagų, medžiagų pirkimas iš socialiai atsakingų įmonių, lokalių medžiagų naudojimas gamyboje, nebūtinų verslo kelionių atsisakymas, tvarūs pirkimai tiekimo grandinės, atliekų valdymas ir žinoma LCA. Šiuo metu yra populiaru įmonėms kurti tvarumo ataskaitas, tačiau šias ataskaitas reikėtų vertinti kritiškai, nes dėja pasitaiko sukčiavimo atveju. Vahringen universitete mus mokina LCA, vadinama produkto gyvavimo ciklo vertinimo, kuris leidžia kritiškai pažvelgti į produkto gamybos taršą ir laiku imtis priemonių. Šią analizę atlieka ne marketingistai, bet kompetentingi aplinkosaugininkai ir inžinieriai. Kad būtų paprasčiau suprasti, apie ką kalbu, pateikiu jums pavyzdį iš LCA. Šiame pavyzdyje yra keli produktai. Iš Y-ašies matome, kad daugiausiai prie šiltnamio efekto dujų prisideda produktų naudojimo etapas, kai produktas yra elektrinis prietaisas. Tačiau bioproduktai, kuriuos matote dešinėje pusėje, daugiausiai prisideda prie šiltnamio efekto nenaudojimo metu, bet gamybos metu, nes ten naudojama energija proceso metu. Visą tai sakau, nes įmonės yra galingos žaidėjos pasaulinėme kontekste. Šiandien priimti teisingi sprendimai gali nupiešti geresnę aplinką ateities kartoms. Gali būti, kad iš žmonių, kurie klausosi šį video, jau po truputį perima tvarų gyvenimo būdą. Tai yra rūšiuoja atliekas, perka dėvėtus drabužius ar daiktus, bando sumažinti atliekų kiekį, renkasi aplinkai draugišką transporto būdą. Ir visgi, dažnai susimastu, kad galėtume padaryti dar daugiau. Iš esmės, mes žmonės mėgstame vartoti. Papasakosiu jums savo istoriją. Prieš atvykstant į Wageningen University, dirbau keliose užsienio kapitalo įmonėse Lietuvoje. Palyginus dabartį ir praeityje atpirkdavau daugiau daiktų, rūbų ir visokių dalykų, kuriuos vėliau tekdavo išmesti. Savo vartojimo įpročius galėčiau susieti su stresu ir didesnėmis pajamomis. Atvykus čia į Wageningen, mano įpročiai pasikeitė į geresnę pusę. Šiuo metu nebeperku nereikalingų daiktų, taip pat maisto pirkinius planuoju savaitei. Čia mes turime Student Plaza Facebook grupę, kurioje galima nusipirkti išvykstančius studentų baldus, išsinuomoti būstą, nusipirkti jų nebereikalingus daiktus. Taip pat čia daugybė bendruomenių, kurios nebeingos svarumo temai. Bendruomenės renginiai ir dirbtuvės leidžia daugiau suprasti apie mūsų poveikį aplinkai. Paradoksas, kad savo atveju turėdama mažiau jaučiuosi daug laimingesnė. Bet ką daryti kitiems, kurie norėtų prisidėti prie poveikio klimatui mažinimo? Pirmiausia, galime taupyti energiją, išjungti šviesas, kai nieko nėra tame kambaryje.
arba idealiu atveju instaliuoti sensorius, kurie yra jautrus žmogaus judesiams. Kitas patarimas – taupyti vandenį proto ribose, sutrumpinti laiką praleistą duše, užsukti vandenį, kai valomas dantis. Taip pat namuose galėtume perskirstyti daiktus ir rasti jiems kitą panaudojimo būdą. Galbūt turime nereikalingų puodelių, kurie galėtų puikiai pasitarnauti kaip mažų gėlių vazonėliai. Čia reikia pasitelkti savo kūrybiškumą ir nebijoti eksperimentuoti. Dar vienas patarimas – rinktis natūralaus pluošto gaminius savo namuose. Pavyzdžiui, mes lietuviai mėgstame lino ir kanapių pluošto tekstilę. Kodėl tai gerai aplinkai? Dėl to, kad augdamas linas naudoja mažiau vandens nei medvilnė, taip pat nenaudojamos cheminės trąšos. Kanapių auginimui nereikia naudoti pesticidų. Kitas patarimas – pirkti vietinius produktus. Atsimenu, kai prasidėjo visas šis tvarumo bumas, Lietuvoje atsirado daug elektroninių parduotuvių, kurios siūlė daugkartinius šiaudelius, makijažo valymo priemonės, daugkartinius mišelius ir begalės kitų produktų. Patikrinus jų kilmės šalį, būtų galima pamatyti, kad dauguma jų iš Azijos. Žinoma, šiuo atveju gerai, kad šie daiktai daugkartiniai, tačiau reikia turėti omenyje, kad pirkdami šį daiktą remiame nesąžiningas algas patys to nesusimastydami. O juk tvarumas yra ne vien apie aplinkosaugą. Be viso to dar svarbus rodikliai yra ekonomika ir socialinė atsakomybė. Kam rinktis daugkartinį maišelį iš Azijos, jei galime patys pasisiūti namuose arba nusipirkti jį iš vietinių kūrėjų ir taip paremti mūsiškių darbą. Šiuo pavyzdžiu sėkiu pasitelkti kritinį mąstymą, nes juk Lietuva įrodė, kaip svarbu nepriklausyti nuo politiškai nestabilių šalių. Atsimenu, prieš kelis metus lankydamasi parduotuvėje pamačiau, kad žmonės pirko daržovės, jie sudėję į daugkartinį nepermatomą maišelį. Tuomet atrodė keista. Juk visą gyvenimą mačiau, kad daržovės ir vaisiai buvo sveriami plastikiniuose maišeliuose. Buvo keista iki tol, kol pradėjau taip pat elgtis. Dabar mano kuprinėje yra bent keli daugkartiniai maišeliai, nes tai yra patogu. Taip pat pirkdama daržovės nesijaučiu kalta, kad naudoju plastiką. Tai yra tik keli pavyzdžiai, kurie yra be galo svarbus norint sumažinti poveikį aplinkai. Šiandien išvardinau keletą patarimų, o kitame video pristatysiu geruosius pavyzdžius iš tvarių verslų ir startupų. Nes tikiu, kad 3,3% yra ne tas skaičius, kurį norėtume matyti Lietuvoje. Pabaigai jūs palieku su vaizdais iš Wageningen. Iki kito karto. Ate!